Pamokos tema – Mikalojus Daukša – Postilė – gimtosios kalbos svarba. Antroji lietuviška knyga, taip pat prisidėjusi prie mūsų raštijos pradžios, yra Mikalojus Daukšos postilė, o tiksliau didelę reikšmę mūsų visų savimoniai turi šios postilės prakalba. Pirmiausia, reikėtų aptarti istorinį kontekstą, kuris padarė didelį įtaką minėtojo kūrinio atsiradimui. 16 amžiaus pabaigoje lietuvių bažnyčios atstovai suvokė lietuvių.